O Padre Santo e Onnipotente, nell'amore che nel tuo Figlio Gesù nato dalla Šventasis visagali mylintis tėve, kuris savo sūnuje, gimusiame iš mergelės Marijos, mums apreiškė į savo gailestingumo veidą. Meilingai pažvelk į besimeldžiančią bažnyčią, užbaigiančią jubiliejaus metus. Uždarome šventasias duris, dėkingi už gautas malonės dovanas ir padrasinti žodžiais bei darbais liudyti tavo gailestingą meilę. Šventoji dvasia te atnaujina mūsų pasitikėjimą išganytojų Kristumi, kuris yra visada atidarytos durys tiems, kurie tavęs ieško atvira širdimi, kuris yra vienintelis durys vedančios į artėjančią tavo karalystę. Tau, gyvybę mylintis tėve kūrėjau, per Jėzų Kristų mūsų viešpatį sugodėja šventąją dvasę, visa garbė ir šlovė per amžių amžius. Ogni onore e gloria nei secoli dei secoli. Šią maldą popiežius Pranciškus prašė Dievo gailestingumo bažnyčiai, uždarydamas Šventojo Petro bazilikos šventasias duris ir Šventojo Petro aikštėje aukotomis Kristaus visatos valdovo iškilmės mišiomis, užbaigdamas šventuosius gailestingumo metus.